Viskas sudaužė mano senį, besmegenį, nieko neliko. Gyvenimas įvyko. Pašilo oras ir tada vaikai lauka. Bam, turbūt nežinau. Gal nebent koks gal suaugęs žmogus. Bum, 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 sudaužė, įsivaizduoju. Vargšas senukas, vargšas. Dabar jau realiai. Pagalvojau pirmą tą kadrą, tai padariau ryte, dabar po 12 nakties ir už kelių valandų prasidės jau pliusinė temperatūra ir pradės tirpti viskas, prasidės pliurzės, o aš per visus reikalus taip ir normaliai nespėjau pačiužinėti. Na, dabar jau truputį geriau vaikštau, nors dar nėra pilnai, bet skauda dar, bet pagalvojau, reikia nueiti iki ledo. Vis tiek naktis, dabar nebus žmonių. Lengvai ratukų porą prasuksiu. Pamankštinsiu kojas prieš miegą. Nors iš kitos pusės, kai prasidės ta pliusinė temperatūra, kiek ten mačiau, plius 2. Tai dabar, man atrodo, ledas gerai nukastas Kalniečių parke. Tai bus stiklas. Ledas turėtų būti stiklu ryt po ryt. Tai irgi nėra taip blogai. Biški šlapokas, bet bus stiklas. Kas čia, krokodilų balius. Taip pat iš paskutinio video prisižvengiau iš jūsų komentarų dėl Lietuvos rekordo. Na, žinokit, kai aš gavau tą laišką, tai aš važiavau kaip tik autostradą. Ir man taip notifikationas iškrito ir aš kaip pamačiau skaičius 1-6. Aš sustojau šalikelį ant avarinio, perskaičiau visą laišką, tai man taip buvau susinervinęs, jūs net neįsivaizduojat. Na, bet pats matėt, kai susiskambinau su per telefoną, nu viskas paaiškėjo, bet tuo metu tai su 110 pulsų grįžau iš Vilniaus. Žinot, suprantat, kai 4 mėnesius visą save atiduodi tai kelioniai ir stengiasi ir viską. Ir renki parašus, ir fiksuoji, ir visi tokie dalykai, nu, kur jie svarbus yra finale. Ir kurie atima ir laiko, ir tavo laiko, ir svetimų žmonių laiko, kurie pasirašinėjo, kuriems tu bandai išaiškinti savo situaciją, ką tu čia veiki, kodėl tu čia veiki. Nu, ir kai finale gauni tokią žinutę, tai patys suprantat, kad nervas užkyla. Na, bet iš kitos pusės, iš jūsų daugumos žinučių aš irgi suprantu tą ir jūsų norą, tą Lietuvos rekordą, tą agentūrą, nu, ta prasme, tobulint. Bet reikia suprasti ir kitą faktorių, kad, nu, faktum agentūra Lietuvos rekordų fiksavimo taip pat ir yra šitas įkūręs dėdukas prieš N metų. Kiek žinau, tai yra Vašainas, pelno nesiekianti organizacija. Na ir jeigu pati valstybė nesirūpina savo šalies rekordais ir panašiai ir neskiria tam nei biudžeto, nei fiksavimo, nei, nežinau, visa kame, tai koks kitas žmogus norės tiesiog savo norų, savo brangų laiką skirti kažkokių skirtingų svetimų žmonių rekordų fiksavimui. Tai va, dėduliai yra ant to dalyko pasišventęs. Kad jisai metuose, tai taip, aš pilnai pritariu. Bet tiesiog nemanau, kad su tokiu dabar valstybės požiūriu į visą šitą Lietuvos rekordų knygą, į šitą agentūrą, su tokiu požiūriu neatsiras niekas kitas žmogus, kuris norės pakeisti tą senuką ir fiksuoti rekordus. Čia turėtų būti, kaip nežinau, agentūra, kurioje turėtų išlaikyti iš dalies valstybė, nes, nu, arba turėtų tiesiog tie kažkaip mokesčiai būti kitaip renkami, nežinau, ar patys rekordų gerintojai, jeigu jie nori užregistruoti savo rekordą, turi kažkokį įnašą, ar tai susimokėti, ar tai mokesti, ar turi savivaldybė, valstybė skirti kažkokį biudžetą tam, nu, čia N faktorių, bet aš kiek suprantu, tai visa tai dabar vyksta tiesiog iš tos gražios iniciatyvos, kad, nu, žmogus nori
fiksuoti, rašyti, skleisti tuos rekordus, tai ant jo pykti irgi negalima. Taip, ant kilometrų stipriai nubraukta ir neapskaičiuota, bet kai susižiūri visas aplinkybės, tai čia turbūt ne kiek to žmogaus yra problema, ne kiek ant jo reikėtų pykti, ant pačios neteisingos sistemos, kad tokie dalykai nėra skatinami, o turėtų būti skatinami, nes kiekvienas mūsų rekordas, kiekvienas žmogaus pasiektas kažkoksai ypatingas dalykas, užrašytas knygui, įvestas sistemoje, nu jis turi kažkaip atspindėti ir mūsų visuomeniai, ir tai visų pirma, tai galima naudoti kaip, nežinau, turizmo skatimą, galima naudoti kaip ir pačios valstybės įvaizdį formavimą. Mes turim plaukikų, dviratininkų, sportininkų, kickboksininkų, nu, mes visko daug turim, tai esam pasiekę ne vieną rekordą, ir ta rekordų knyga tikrai pilna, bet mes to nematom, mes to negirdim, nes, nu, tiesiog niekam neįdomu. O tikrai būtų galima šitus dalykus visus pakelti viršų, nes, nu, tai yra mūsų pasididžiavimas. Tai yra tie dalykai, kur aš savo vaikam pasakosiu, kaip aš plaukiau per Dunojų, ir gal kažkas svetimi žmonės pasakos, kad va, Aurimas plaukė per Dunojų. Ir kalbant dar šimtus rekordų, kurie yra lietuviai pasiekę, ir nežinau, nu, kažkaip juos fiksuoti, viešinti, skatinti žmonės daryti rekordus, skatinti, nu, tobulėti visakame, bet kai toks va, valstybės požiūris į žmogaus norą tobulėti ir pasiekti žmogaus galimybių ribas, tai tokia va ir turime sistemą, tokią situaciją, kurią aš pasidalinau prie tame vloge. Nu ką, aš ant ledo, pripūstę normaliai, tai, nors va, tenais yra geresnis biški. Va, čia šaika kasė. Tai jo, žinokit, gal ir pamelavau, gal ir to ir nebus stiklas. Ta prasme, čia kad stiklas būtų, tai dabar reikėtų nukasti iš dalies blemačkį kastuvą, tai aš neturiu. Dabar jeigu nukasčiau, va rytoj būtų stiklas, nes dabar rytoj bus košė. O ta košė ištirpti reikės nuo geros paros, gal net dviejų. Tas jaunimo menas. Net kūšplaukius išpaišė. Iškasė. Bet paliko kastuvą. Eina savo. Tai žiūrėk, žiūrėk kastuvą. Nebent jis sulūžęs. Nu ne, nesulūžęs. Turiu kastuvą. Realiai galiu prasijot biškį. Stadiko. Biškį ledo galiu. Bus ir toj geras tada. Nes ir toj jau šią naktį bus plus 2, plus 3, tai tokia visiška košė. Ir bus labai labai šlapia, kai čia viskas ištirps. Tai gal reikia tada biškį nukasti. Fuuu. 15 gerų minučių ir šiokį tokį plotelį nukasiau. Inicialų kaip ir nematyt.
jeigu ramu. Jokio judesio. Nu, kada atsidarys kabinės? Ha? Spėjom. Spėjom, kada atsidarys kabinės. Aš spėjau. Dabar kas? Sausis, a ne? Sausis, vasaris. Aš manau, kovo galima tikėtis kažkokiu jau tokiu viešų įstaigų atsidarimu su ribojimais kažkokiais. Gal gegužė, gal vasarį. Ką jūs manot, vasarą? Maybe vasarą. Kaip pagalvoju, prieš metus laiko visiškai nevertinome savo laisvės tiek, kiek mes turėjome visi, kiek galėjome nuveikti, padaryti. Ta pačia kavinė, nueit su draugais, nieko negalim. Nesau, manau, po šitų visų karantinų žmonės gal labiau pradės vertinti savo laisvės, savo galimybės. O grįžtant apie ledo temą, tai kas dar nežino, yra Facebook'e grupė Kalniečių parko ledas. Ten žmonės dalinasi, ką veikia ant šito ledo, kokį plotą jie nukas ir panašiai. Aš taip pat nufotkinsiu ir pasidalinsiu tenais. Žinoma, su ta intencija, kad, nu, ta prasme, neskatinti susibūrėjimo, bet tiesiog žmonės nukasa kažkokį plotą, arba žaidžia ledo ritulį, jį atsinčia fotkių. Kartais žmonės papasakoja, kokią ledo kondiciją. Aš galiu iš karto apie ledą dabar papasakot. Tai vietomis visai neblogas, bet, pavyzdžiui, čia naisių ar tių gatvės, tai labai jau grublėja. Tai biškį gailiuos, kad šitą plotą kasiau, galėjau labiau kasti aną liniją ir eiti tenais tolyn. Tai va, toj Facebook'o grupį žmonės taip pat pasidalino apie ledo padėtį. Tvirtas, netvirtas, kas nors žvejoja, ar dar galima lipti ant ledo, ar negalima. Nu va, tokia visokia basic informacija, tai kas kažkiek kažką veikia ant ledo, traukia pačiūžas, arba nori įsigyti pačiūžas. Tai kviečiu mielai prisijungti prie Kalniečių parko ledo grupės Facebook'e. Raudonveidis grįžo. Žodžiu, ir judant vlogo pabaigą, tiksliau jau, kadangi netoli antrą nakties, tai logiška, kad vlogas judai pabaigą, turiu gerų žinių. Tiek jums, tiek man, šiandien vakar, čia prieš kelias dienas susisiekė vienas sekėjų mano, Tadas, ir sako, gal nori išbandyti Sony Z1, nes nusipirkau prieš kelias dienas. Nu gerai, sakau, jeigu nori, man pačiam būtų įdomu, nes ir pats svarstau ateiti jį pirkti jį. Tai va, ponai ir ponios, turiu Sony ZV-1 su flip screen, žodžiu, brand new, 4 dienos, jo stažas yra 4 dienos, tai kol kas pats dar nieko nečiupinau. Reikia pasižiūrėti jo funkcijas ir panašiai, nes niekad su Sony apskritai nesudirbęs. Tai pabandysiu tada rytoj pasižiūrėti basic nusistatymus, ką reikėtų atkreipti dėmesį. Ir gal tada rytoj porą dienų su juo pavloginti, pasižiūrėti kokybę ir įvertinti iš mano perspektyvos, kas man šitame fotike patinka, kas nepatinka. Ir ar jisai tikrai vertas 700-800 eurų. Tai va, šito laukite rytoj. O dabar turbūt traukiu miegot. Ačiū, kad buvot, ačiū, kad prenumeruojat. Ir susimatysime gal YouTube kanale, o gal ant ledo. Čiau.